اه لوباسي Šiandien bandom išvalyti mano kompiuterį ir išvalyti visus ventiliatorius, plokštės ir klaviatūrą. Nu, tai kiek bandom, kiek darom? Darom. O, gražuolė. Ai, čia. Jo, šitas protas daug matęs. Tai, žodžiu, palikau laptopą, dar jo mes pilnai nesutvarkėm. Ir manau, už poros dienų bus viskas sutvarkyta, tai mes tiesiog valėm ventiliatorių viską, nes kadangi kompas užė, žodžiu, reikėjo jam kapitalinio tokio išvalymo. Ir kalbant toliau apie elektroniką, tai visą laiką galvodavau kelionėse, kaip kažką pasikrauti. Pradžiai buvo, aišku, pirminė idėja powerbankai, turiu vieną. Šiaip nesenai nusipirkau, paprastas 20 tūkstančių, bet powerbankas iš dalies yra labai toksai kaip ir laikinas dalykas, tu dviem, trim dienom jį iškrausi ir po to vėl reikės ieškoti, kur tu jį gali pasikrauti. Tai powerbankas gerai, jeigu išvarai kažkokiam savaitgaliu, bet jeigu tu išvarai kažkur ilgiau, tada reikia pradėti ieškoti alternatyvų ir viena iš alternatyvų mano buvo pirmoji, tai saulės panelė. Čia jinai yra nedidelė, 21 vato. Ir realiai man tikrai daug pasiteisino ir daug padėjo, pagelbėjo. Realiai užkrovimas, kas liečia visų USB, čia yra dvi jungtis. Ir va, kai jau gaunami saulės, pradeda šviesti. Tai vadinas, jau gali krauti kažkokius prietaisus. Tai visos kameros, powerbankai, baterijos, fotoaparatai. Realiai viską galima pasikrauti nuo tokios saulės panelės. Aš nerekomenduočiau imti didesnės, yra 21 vato, tie tokie standartiniai, po to eina 40, nu ir jau ten aukščiau. Bet jeigu nenorit krauti laptopo, va tiesiog užtenka telefoną ar kažkokį, nu, fotoaparatą, tai pilnai užtenka 21 vato. Aš jį pasiėmiau eBay, rasite nuorodą žemiau, paprašyme, bet kadangi šią kelionę jau jamu aš laptopą, tai kart buvo dilema, kaip jį krautis, nes žinoma, čia jau prasideda DC jungtis ir ką duoda USB, tai ten yra tik tais 5 voltai ir 2 amperai, tai 10 vatų, tai realiai tu jokio rimtesnio prietaisų su tokia nepakrausi. Įtampa, tai teko imti žvėrį. Wow! Jo. Tai čia yra, oi, net netelpo. Čia yra 60 vatų ir čia jau yra DC jungtis. DC jungtis, na, kas truputį nusimano, žino, kad galima krauti jau visai kitokius prietaisus, kaip laptopus ir, nežinau, daugą galima krauti su DC jungtim. Bet buvo dilema, žinoma, komplektą, taip pat šitą rasite aprašymę nuorodą, iš kur užsisakiau. Jau jo kaina vyrauja nuo 120 iki realiai iki 200 eurų, kažkas tokio. Šito mažiuko 21 vato kaina maždaug tarp 30 ir 50 eurų,
taip varijuoja. Gal žinote tos power bankus, kur būna vienoje pusėje, tipo irgi saulės panelė, tokia mažytė, kad jisai krauna power bank. Tai ten man atrodo gal 2 vatai. Tai pavyzdžiui, aš su šituo savo išmanui įkraunu iki 2 valandų. Realiai, ar debesuota truputį, ar saulėta, iki 2 valandų pas mane būna 100%. Tai čia 21 vatas, tai jeigu ten ant to powerbanku yra 2 vatai, tai jei realiai ten tik yra saulės panelės imitacija. Bet aš kai šitą užsisakiau, buvo komplektacijoje tokios jungtys ir panašiai. Ir teoriškai tu kaip ir gali vieną galą įkišti čia į DC jungti, kitą galą tu atsirenki pagal savo laptopą ir kiši ir krauni. Bet praktiškai šito panelio duoda, jei neklystu, 18 voltų ir jo maksimali 3 ampero atidavimas. Ir kiekvienas laptopas realiai turi savo voltažą skirtingą. Ir jeigu, pavyzdžiui, saulės panelė vis tiek jinai niekad neduoda stabilios įtampos. Ir jeigu tu duosi nebestabilį įtampą į laptopą, laptopas toliau prašys energijos ir tiesiog jisai sudegs. Tai realiai buvau praradęs viltį, kaip krauti laptopą. Ir susiradau tokius vyrukus, kurie dirbo savo panašiais dalykais, DC sprendimai neklystų ir geras tą prašymę, puikiai dirbo ir man jie labai pagelbėjo. Valdymo pultas, paprastas švininis akumuliatorius ir įtampos sukėlėjas. Ir žinoma pats krovimo laidas. Tai kaip viskas vyksta? Man jo net padarė visas skirtingas jungtis. Nes kad kelionės metu nesusipainėčiau, čia labai daug jungčių ir žinočiau, kas kaip yra. Tai pirma jungiama į švino bateriją sistemą. Tada jungiamas daviklis į valdymo įtampos sukėlėją arba sumažintoje, čia priklausomai koks laptopas. Ir tada kabelis į pačio laptopo pakrovėją. Jie kaip protingai padarė, kad kai aš būsiu gamtoj, tai krausiu nuo šitos sistemos. Kai aš būsiu kur nors kaviniai, aš tiesiog sujungiu laidus ir turiu savo 220 originalų laidą. Ir šitas jungiamas taip. Ir dabar ir finalinis jungimas gaunasi iš šito valdymo pulto jau į saulės panelį. Aišku, kadangi dabar uždara ir dar šiandien kaip tyčia prastas oras, tai negaliu jums tiesiogiai parodyti, kaip viskas kraunasi. Ir jungimo mygtukas. Ir dabar, kadangi kai panelė yra uždaryta, tai energija ima iš švininės baterijos. Švininė baterija, saulės panelė, power banką, rasti aprašymę, jeigu norėsite įsigyti. Ir tada jau paprastas krovimas į laptopą. O, lemputė dega. Tai vadinasi dabar baterija. Ima, ta prasme, laptopas, ima energiją tik iš šito 2 amperų valandžių švininio akumuliatorius. Taip, kodėl visa šita sistema tokia atrodė paini ir jinai reikalinga? Tai kaip minėjau, panelė neduoda stabilios įtampos. Todėl tas visas krovimas vyksta pradžiai per pultą ir į bateriją. Iš baterijos yra jau atiduodama, kadangi jinai švininė paprasta, jinai stabiliai atiduoda 12 voltų, be jokių trikdžių, ne taip kaip panelė. Ir tada jau iš jos į įtampos sukėlėją
kuris duoda tiksliai jau nustatytą, jau čia jų darbas buvo, jie tiksliai nustatė amperus ir voltus, tiek kiek reikia mano laptopui, ir tada jau pereina viskas mano laptopą ir laptopas be jokių kaitimų kraunas. Jeigu dingsta saulė ir jau baigia išsikraudinėti šininę bateriją, tada yra du dalykai. Pradeda mirksėti jau čionais ir dar jie įmontavo tokį papildomą kaip ir datčiką, tai jisai tiesiog pradeda pipsėti. Tai jau kai pradeda pipsėti, tada reikėtų jau viską iš sistemos išjungti, kad nebūtų jokių perkrovimų, sudėgimų ir panašiai. Tai tokia kaip ir atrodo ir basic, bet ir tuo pačiu sudėtinga sistema, pats nieko tikrai nebūčiau nieko panašaus padaręs. Tai čia kas liečia laptopo krovimą. Realiai turbūt bet kokį kitą laptopą krauti irgi reikėtų primityvios tokios sistemos. Kitas dalykas, tai man buvo dilema, kaip krauti drono baterijas, nes čia skirtingi, čia krovimo įtampa turi būti 13,2, tai iš viso nestandartas ir jungtis nestandartinė. Tai kaip parkumo kažkokio powerbank ar vieno tos pačios saulės panelės, tai padarėm tokį variantą. Aš iš brolio pasiskolinau mašininį powerbanką, jei kas žinot, čia jie vadinasi įkrovikliai, užvedėjai, visokį jie pavadinimo turi, bet esmė, kad jie turi lygiai 12 voltų atidavimą, tokį kokį reikia mašinai žiemą užkurti. Tai padarė man tokią jungtį sistemėlės, kur buvo saulės paneliai, įsikišo laidas ir čia jau viskas tiesiog nuo saulės panelės kraunasi. Kai jau šitą užkrauni, gali atsijungti, jis ir dabar taip yra užkrautas pilnas nuo rozetės ir tada eina tiesiai į 12 voltų. Realiai jo net junginėti nereikia, jis ir išjungtas visą laiką duoda 12. Ir kame gerai, jeigu, va, pavyzdžiui, šitas yra silpnas ir aš dabar norėsiu nusipirkti galingesnį, tas 12 voltų jungimas realiai yra bet kurių va, tokių mašininių užkūrėjų. Ir čionais matosi iš 12 voltų, jisai pakelia į 13,05, nu toksai saugiklis, kad ne 13,2 kaip reikia tiksliai baterijai, bet 13,05. Na ir du laidai gali krauti iš karto dvi baterijas dronų. Tai va, galim iš karto protestuoti. Krauna. Tai va, toks principas. Tai kaip ir labai viskas paprasta. Norite krauti telefoną, fotoaparatą ar dar kažkokį nuo USB, tai rekomenduoju iki 20 W. 20 W pilnai užtenka. Jeigu norite krauti jau rimtesnį prietaisą savo, kaip kažkokio užkrovėjai, dar kažkas, rekomenduoju tada įsigyti bent 40, čia yra 60, yra 80, yra turbūt ir 100 W tokios sulankstomos, bet žinoma, jos jau storėja ir svoris didėja, tai kuo tolyn to gaunasi komplikuočiau jas transportuoti, čia yra. Gerai, tai dabar klausimų rubrika. Ačiū be to labai, kad prenumeruojate ir tie, kurie mane paremė Patreon'e. Tikrai tuos visus pinigus, kuriuos jūs man skyrėte, panaudosiu kelionės metu arba prieš kelionę, nu bet kokią atveju kelionės tikslui panaudosiu. Tai ačiū jums labai. Jeigu dar norite kažkas prisidėti prie kelionės, tai užsukite į mano Patreon'ą ir pafollowinkite Instagram'e. Tai dabar mačiau, kad nemažai šiaip klausimų uždavėt. Tokių visai įdomių ir kai kurių nelabai įdomių. Tai iš karto ir skaitau. Robertas ir Rūtos kelionės manęs klausė, diskiniai stabdžiai buvo planuoti ar jau nebus. Taip, diskiniai stabdžiai aš vienam turbūt kažkuriam bloge užsiminiau, kad bus diskiniai stabdžiai, bet aš kai atidaviau vasarės meistrams juos, sako nusenį, kaina virš 300 eurų. Nes reikia realiai visą sistemą perdaryti, visas šlangutės, troselius, nu, tarpasme, viską reikia per naują ir kaina bus, sako, apie 300, tai tu geriau, sako, dasidėk keli šimtus ir pasimk naują dviratį.
kokie amortizatoriai priekyje pas tave, klausė Gintaras, Lubys, nežinau kokie amortizatoriai. Ką žinau, jie čia nais paprasti, nu. Nėra to šokų užrakinimo, kaip ant kai kurių dviračių čia nais būna, kad užrakinti amortizatorius, nežinau, paprasti amortikai ir tik priekį gale nėra pas mane. Taip, Tadas Jukna klausė pagrindinės lankytinos vietos, kurias planavai aplankyti šios kelionės metu. Šitą kelionę apskritai, tai yra tokia gamtos ir gyvūnijos, man tos lankytinos vietos, nu nežinau, ten jeigu klausite apie kažkokius parkus, piliakalnius, pilis, tai nu dar aš gal šitą pasigilinsiu ateity. Akutė klausė, kokia ten tiksliau spina dviračiai. Čia mano labai mylėta vokiečių abuso gamybos yra Bordo X Plus. Aš ją pirkau prieš 2016, tai jau 3 metai atgal. Ir realiai tuo metu tai buvo turbūt geriausia iš tų lankščių spinų. Nu, tokia kompaktiška, nors ir sveria sočiai. Tai tuo metu ir net dabar pačekinau, šita spina yra turbūt geriausia savo rinkoje iš lankščių spinų. Čia yra 5,5 mm plieno, tai kiek pražiūrėjau YouTube, nu, tokių niekas nenukerba. Aidas Tarasevičius klausė, kokia kaina tokio dviračio, kuriuo keliausi. Kadangi šitą dviratį gavau jau 2015 ir tai panaudota, tai turbūt nu šitas dviratukas, nežinau, keli šimtai eurų turbūt nevertas. Taip pat Gintaras dar rašo, spyną tvirčiau pritvirtink, tai kad nežinau. Čia tas spinos, tai nežinau, čia kaip jos gali nutrūkti. Nu, jei nutrūks, uždėsiu daugiau, aš jų vešiuosi vis tiek tų zipų daug. O kojelės iš vis nedėk. What the fuck? Kodėl kojelės nedėti? Man kojelė yra pats būtiniausias dalykas dviratį, nežinau. O pavyzdžiui, sustoji prie gatvės, tai ką tas dviratį versi ant šonų ir ten krapštysias vieną... Vienoj pusėje daiktai traiškosi, kitoj ten tvarkais, nežinau, man tai kojelė turi būti privalomas dalykas, pasistatai ten. Ir viso, tu apeini tą dviratį kaip tu nori, užsidedi ką tu nori, o ne tai, kad su viena ranka laikai, su kita segi kažką, tai man tas nepatinka, ne, man kojelė yra privalomas dalykas. Tai kol kas tiek, klausimų sulaukiau, jeigu dar kažką norit, rašykit. Ką minėjau, viską sudėsiu į aprašymus ir ačiū, kad prenumeruojate ir ačiū, kad kas paremė mane, tai iki kito vlogo.